Šiandien laidoje matysite. Šurmulys, daugybė jaunų žmonių, įspūdingi kostiumai ir sausakimša Romuvos kino salė naktį. Štai taip į Eižą pasitiko Anime Nights 2014. Taip pat laidoje apžvelgsime naujausius įvykius Rytų Azijoje, susipažinsime su anime Low Horizon, bei muzikos skiltyje pristatysime japonišką synth pop grupę. Tai visai neužgavinės ir Rio de Žaneiro karnavalas. Šie linksmi animacinius filmuko herojus persirengę žmonės, tai 9 kartą iš eilės vykstančio japoniškos animacijos ir japonistikos renginio Anime Nights dalyviai. Didžiausias Kaune bei seniausias Lietuvoje Kauno technologijos universiteto informatikos fakulteto studentų atstovybės infosa organizuojamas renginys Anime Nights, kaip ir kasmet, taip ir šiemet, Romuvos kino teatre suvienijo ne tik japoniškos animacijos fanus, bet ir Japonijos kultūros mėgėjus. Trumpai, pristatyk tiesiog visą renginį, nes jis jau vyksta 9 metus. Tai renginys prasideda taip, penktadienį būna filmo peržiūra ir ten, aišku, per pertrauką žaidimai visokie, daug prizų ir panašiai. Tada šeštadienį dieninė dalis, kurioje visokie konkursai, tai yra AMV, cosplayaus, mangos taip pat. Ir daug workshopų, tai yra origami, kaligrafijos, tai ir mes įleidžiame į dieninę dalį nemokamai. Tai gali ateiti bet kokio amžiaus žmonės, nuo 8 metų vaikų iki suaugusių, kuriem tiesiog nori pasidomėti japonų kultūrą. Ir šeštadienį pabaigiam renginį taip pat naktinę dalim, kurioj filmų peržiūros. Iš kur kilo visa šita idėja? Kilo iš tikrųjų vienam studentui. Ir tiesiog jis norėjo, sugalvojo tokį, kad nėra tokio panašaus renginio apie japonų kultūrą ir filmų peržiūros ir tiesiog taip gavos, kad sugalvojo padaryti vienais metais, visi sutiko ir dabar kaip ir tradicija tapo. Ką planuojate kitais metais? Gal turite kažkokių minčių, kažkokių idėjų, kurias norėtumėt pateikti? Kol kas tai planuojam, kaip pasibaigs renginys pailsėt, o tada žiūrėsim, kas buvo blogai arba ką galėtume pagerinti ir manau padarysim dar geresnį renginį kitais metais. Susipažinome ir su keliais cosplay entuziastais. Kokį tu šiandien personažą įkūnijai? Šiandien įkūnijų Akali, čia yra iš video žaidimo League of Legends personažas. Jinai tokia yra assassin, ninja, labai faina, jinai labai pikta tokia. Tokia, visi yra prastesni už ją, dėl to man labai patiko. Aš esu Suiginto iš Rose Maiden ir aš esu lėlė. Aš esu šiaip sulūžusi lėlė, todėl iš dvasios esu labai palaužta, pikta ir nepatenkinta gyvenimu. Aš šiaip esu blogas veikėjas. Mes iš anime esame veikėjai daugiau iš Arabijos, ar ne? Mes čia princą turime, aš esu jo magė, kaip burtininkas. Čia yra gerasis magė, aš esu blogasis. Aš esu iš vieno anime Digi Charat, mano vardas Rabian Rose ir aš dirbu parduotuvį ir aš esu Akihabaros didvyrė. Sveika, kasgi tu šiandien tokia esi? Aš esu savas veikėjas, tiesiog apsirengiau, kad pritapčiau prie kitų. Ir nuo kelių metų domiesi viso to reikalų anime, žiūrėjai ir manga skaitai? Aš manau, kaip visi nuo mažens dėl Dragon Ball, bet labiau pradėjau žiūrėti anime prieš 5 metus kažkur, tai ir cosplay prieš 5. Renginį vainikavo eisena ir apdovanojimai. Dalyviai ir žiūrovai buvo vaišinami suši ir kitais remėjų gardumynais. Susidomėję praeiviais, staptelė viskas stebėjo iš šono, tad vieną ir pakalbiname. Taigi, kaip jums viskas atrodo iš šono? Kaip manot, kas čia vyksta? Aš nežinau, kas vyksta, bet aš matau, kad vyksta toksai smagus renginys. Aš pagalvojau pradžioje, kad gal koks mergvakaris ar bervakaris, bet man jis atrodo trupučiuką solidžiau. Tai jeigu jis yra studentiškas, tai labai šaunu, nes studentam tinka viskas. Ar esate girdėjusi ką nors apie Rytų Aziją ir kokios jums pirmos mintis asocijuojasi išgirdus šį terminą? Tai aš iš karto tai pamatau kažkokius hieroglifus, siauras akis ir mažo ūgio žmonės, kurie turi labai daug teigiamų ir kitokių emocijų negu mes.
Ir ar manot, ar jaunimui reikalingi tokie susibūrimai ir ar reikalingi tokie renginiai? Tai žinoma, kad reikia. Jaunimui visko reikia. Net ir mums reikia. O ko jaunimui tai yra nuostabu ir tai yra paįvairina mūsų laisvės alėjos šitą gyvenimą. Ir iš viso tai yra puošmena, kai jaunimas kažką daro kitaip, juo labiau, kad jie viską galima daryti kitaip. Į Eižę turėjo išskirtinę galimybę pakalbinti Anime Nights įkūrėją, dėstytoją Miką Binkį. Iš tikrųjų viskas prasidėjo labai taip netikėtai. Sugalvojau vieną kartą, kad reikia suvienyti visus anime tuos fanus po vieną vėliavą. Tiesiog nusprendžiau, kad reikia suorganizuoti tokį renginį, kad galėtumėm visi drauge pasižiūrėti tos japoniškus filmukus anime. Ir 2006 metais mes viską tą pradėjom, tiesiog paprastoj studentiškai auditorijoje, vietoj paskaitų, žodžiu, iš tikrųjų visą tas vyko vakare. Tų studentų nebuvo daug, buvo tik tai 50, bet festivalis va šitas, iš pačių renginys po to beveik festivalis patapo, augo ir štai turime tokį rezultatą. Kaip jūs pats susidomėjote Azijos kultūrą ar pats žiūrėjote anime? Taip, iš tikrųjų aš buvau ir dar iki šiol esu didelis anime fanas, iki šiol žiūriu tos anime, gal jau dabar tik tai laiko nebeužtenka, bet iš tikrųjų tai viskas prasidėjo dar mokyklos laikais ir kiek aš girdėjau, tai daugam, tiesiog pradedant nuo televizoriaus, kažkokie buvodavo anime, kurie užkabindavo, ir po to tiesiog pradėjau iš interneto siūstis ir taip išaugo didžiulį pomėgį. Gal norėtumėt ką nors palinkėti anime gerbėjams ir tolesniems organizatoriams, kurie perėmė jūsų šią gražią idėją? Norėčiau palinkėti, kad šitas renginys neužgestų, kad tai tęstųsi ir kad tiesiog būtų tiesiog visi tie mūsų anime fanai suvienyti po vieną vėliavą ir dalyvautų kiekvienais metais. Sveiki, su jumis į Eižę naujienos. Šiandien rubriką pradėsime nuo nelinksmų naujienų iš Pietų Korėjos. Balandžio 16 rytą nuskendo keltas Seoul, kuris plaukė iš Ičion į Džedžu salą. Kai manoma, gedimą sukėlė vanduo, padarius per staigų posūkį į dešinę. Liudininkai teigia, kad po susidūrimo kapitonas visiems keleiviams, iš kurių dauguma buvo moksleiviai, liepė nejudėti ir likti savo kajutėse. Tuo metu jis ir įgula laisvai, nieko netrukdami išsigelbėjo iš kelto. Apie nelaimę gelbėjo tarnyboms pirmieji taip pat pranešė keleiviai, o ne kapitonas. Šio keltu plaukė virš 400 žmonių, iš jų pavyko išgelbėti tik virš 100. Dauguma korėjiečių dėl to kaltina ne tik laivo kapitoną, kuris davė blogus nurodymus, bet ir vyriausybę, kuri neefektyviai sureagavo į susidariusią situaciją. Gelbėtojams taip pat trukdė blogos oro sąlygos ir drumzlinas vanduo. Šis skaudi nelaimė daugiau nei 2 savaitėms sustabdė Korėjos gyvenimą. Buvo nutrauktos daugybė laidų, visą dieną rodomos tik žinios. Savaitę po įvykio Korėjos moksleiviai Andamo gimnazijos, kurios moksleiviai buvo dauguma keltų plaukiančių keleivių tvoros, bei netoliese esančių medžių pririšo daugybę geltonų kaspinų, simbolizuojančių viltį ir solidarumą. Ši akcija išplito ne tik po visą šalį, bet ir po socialinius tinklus, kur žmonės savo profilius nuotraukas pakeitė į geltonus kaspinus. Mūsų komanda taip pat norėtų nusiųsti užuojautą bei palinkėti stiprybės nukentėjusių šeimoms. Dabar kur kas linksmesnės naujienos apie Godzilla. Kitą mėnesį daugumoje kino teatrų pasirodys Holivudo sukurtas naujas filmas apie šį monstrą. Šią savaitę internete pasirodžius naujoms nuotraukoms bei video įrašams su šio gyvūnu, žmonių reakcija filmo kuriems turėjo būti kiek netikėta. Nors kai kurie japonai fanai rašė, kad Godzilla arba Godzilla atrodo tvirta ir sustiprėjus, daugumai jį pasirodė per storą. Vieni pasigėdo jas kaklo, kiti kaltino su senatve prasidėjusio medžiagų apykaitos problemas, treti teigia, kad senatvėje gelbėjimo ratas yra pateisinamas. Taigi, storai ar ne, galėsite nuspręsti patys nuėję kino teatrą ir pažiūrėję filmą. Tačiau viena aišku, šiais laikais ne tik aktoriai, bet ir monstrai turi rūpinti savo svoriu ir išvaizdą, nes niekas nepaspruks po žiūrovo akis. Trečioji naujiena apie šiomis dienomis Pietų Azijai ypač sparčiai populiarėjančius kulverčio bučinius. Pirmieji vaizdo įrašai su jais pasirodė populiariame Kinijos socialinėme tinkle Weibo. Jiems atlikti reikalinga ne tik gera koordinacija ir pasitikėjimas savo partneriu, bet ir jėga. Tad nenuostabu, kad neįvertinus galimybių, dauguma merginimų taip pasibučiuoti baigėsi nesėkmingai, kartais netgi jokingai.
Kinijoje visuomenės apsaugos ministerija savo oficialioje veibo svetainėje net parašė įspėjančią žinutę, prašančią žmonių nerizikuoti savo sveikata ir nemėginti atlikti šio kulveršio. Tačiau tai nesustabdė porelių ir ši pramoga paplito ne tik Kinijoje, bet ir Japonijoje bei Pietų Korėjoje. Na, o pabaigai storulikė katė iš Japonijos vardu Kintoki, kuri šiuo metu yra populiari Twitter puslapyje. Jeigu turite Twitter ir norite sekti šeimininkę, arba tiesiog norite pažiūrėti daugiau nuotraukų, paspauskite čia. Iki kito karto. Šiandien, kaip ir dažniausiai, šioje rubrikoje apžvelgsime anime naujienas ir susipažinsime su anime Low Horizon. Low Horizon tai 2013 metais režisieriaus Ishihiro Shinji išleista anime apie žmonės įstrigusius LRT pasaulyje. Ši anime, mano manimu, tikrai patiks visiems, kurie nors kiek žaidė MMORPG žaidimus. Šiuo metu yra išleisti 25 epizodai ir jį licenzijavo Crunchyroll, tačiau Lietuvoje galima pamatyti šią anime tik su subtitrais. Viskas prasideda, kai Elder Tales žaidime atsiranda naujas papildymas ir 30 tūkstančių japonų įstringa žaidime, be galimybės atsijungti. Ir negana to, jie patys perkeliami į savo valdomų veikėjo avatarus. Kadangi šis anime vyksta interneto žaidime, kuriame yra daug žaidėjų vienu metu, šio žanro elementų galime pamatyti ir anime. Yra visų gerai žinoma tanko, gydytojo, mago, kovotojo ir kitos gerai žaidėjams pažįstamos klasės. Kitose anime, kurios vyksta MMORPG pasaulyje, pagrindinis istorijos tikslas yra tiesiog iš jo ištrūkti. Low Horizon į tai spjovė ir pasakė, jie leis žiūrovai ištirti visą MMO pasaulį ir išbandyti jo limitus. Didžiausias dalykas, kuris man patinka žiūrint šią anime, yra tai, kad jis nėra toks rimtas. Pavyzdžiui, kai žaidėjai miršta, jie tiesiog prisikelia ir nėra jokio realaus pavojaus. Tiesa, prie prisikelimo yra pririštas vienas labai svarbus istorijos elementas, kurį teks jums sužinoti žiūrint šią anime. Kalbant apie animaciją, ją galėčiau apibūdinti vienu sakiniu. Ji galėjo būti ir geresnė. Tai yra vienintelis silpnas dalykas, kurį turi ši anime. Kalbant apie muziką, ji labai pritiko prie pačio anime bei sustiprino tam tikras siužeto vietas. Ypatingai geri takeliai skamba per kautynių scenas ir be abejonės. Anime intro daina Debius. Kiekvienas, kuris mėgsta kautynės ir veiksmą, bus šiek tiek nusivylęs, kadangi vietoje paprastų scenų, kuriuose herojus įbėga vienas į blogiuko armiją, čia viskas šiek tiek kitaip. Viskas yra daroma apgalvotai, strategiškai ir paaiškinant kiekvieną veiksmą žiūrovui. Kadangi šis anime yra platus, daug veikėjų gauna savo šansą sustudėti. Kiekviena istorijos arka leidžia žiūrovui susipažinti, ištirti ir suprasti visus svarbesnius veikėjus. Žinoma, nemanykite, kad nėra pagrindinio veikėjo. Shiroya nėra mūsų tipiškas pagrindinis anime veikėjas su supergalimis. Jis yra strategas, kuris į viską žiūri šaltų protų. Jeigu turėčiau palyginti jį su kitu anime veikėju, tai jis būtų labai panašus į Light Yagami iš Death Note. Tik tai daug draugiškesnis ir nenori vis tapti dievų. Šiam anime galime duoti 9 iš 10 ir rekomenduojame jį pažiūrėti visiems, net ir tiems, kurie nežaidžia žaidimų. Na ir trumpai naujienų. Pasirodė antrasis Mushishi sezonas. Kaip ir pirmajame, žiūrovai yra supažindinami su Japonijos mitinėmis būtybėmis, taip vadinamaisiais Mushi. Pastarė yra tarpinė grandis tarp gyvūnų ir dvasių. Tačiau šį kartą, kuriai daug daugiau dėmesio skyrė pačiam Mushi pasauliai, o ne jo poveikį žmonėms. Pagrindinės veikėjas Ginko tai žiniuonis, keliaujantis po šalį ir padedantis žmonėms, kuriems šie padarai neduoda ramiai gyventi. Istorijos autorė Yuki Urishibara įkvėpimo sėmėsi vietos kraštovaizdžiuose, Japonijos kaimo vietovėse ir iš vaikystės nugirstų pasakojimų. Todėl išlaikoma savita anime atmosfera. Šiuose išgalvotose Edo laikotarpio viduramžiuose įvykiai vystosi lietai ir taip pat čia nebus daug veiksmo, tačiau gausų filosofinių įžvalgų ir poetiško gilumų. Siurreali istorija užkabina ir įtraukia į paslaptingą pasaulį. Keli muzika ir meistriškas piešimas suteikia nepakartojimų pojūčių. Taip pat pasilgusiems romantinio žanro anime norime pasiūlyti studijos Piero anime Pasaulis vis tiek nuostabus. Soredemo Sekaiwa Usukushi. Nuotykinis fantastinio žanro anime, kuriame įdėta daug darbo į personažų ir animacijos kūrimą, tai yra pasakojimas apie Lietuvos karalystės princesę Nikę, turinčią mistinių galių valdyti vėją ir lietų.
Jai tenka politiniais sumetimais ištekėti už Saulės šalies karalius ir taip prasideda vingiuotas romantinis siužetas. Kaip manote, ką gausime sudėję britų synthpop grupę Soft Cell ir naujosius romantikus Spandau Ballet? Ogi Soft Ballet, stipriai New Wave vėjų paveikta japonų grupė, kuris susikūrė 1986 metais. Prie vokalisto Ryoichi Endo bei klavišisto Ken Morioka prisijungus dar vienam įvairialypę muzikantui Fujimaki, ši grupė sudėties nepakeitė iki pat savo gyvenimo pabaigos 2003 metais. Komplektas yra unikalus tiek muzikos skambesi, tiek išvaizda, kas vėliau paveikė ir jaunesnius atlikėjus. Metams bėgant, Soft Ballet muzika vystėsi ir kito, tačiau bruožai išliko tie patys. Stiprus, operinio skambesio turintis Ryoichi balsas puikiai dera su sintezatoriais, kuriems taip pat akompanuoja gitaros bei perkusijos įvairovė. Šios grupės muzikos įrėmus talpinti neverta. Geriau patiems pasiklausyti ir nuspręsti. Debiutavę singlu Body to Body, iš viso Soft Ballet išleido 9 studijinius albumus, 11 singlų, kelis rinktinius bei remixų albumus. Be bendros grupės veiklos, jos nariai taip pat dalyvavo ir projektuose su kitais Japonijos bei užsienio atlikėjais. Fujimaki prisijungė prie Shaft projekto, kuriame taip pat dalyvavo Imai Hisashi iš grupės Baktik, bei amerikietis Raymond Watts. Ken Morioka tuo metu išleido pirmąjį solo albumą, o Ryoichi Endo stilius vis labiau pasikeitė ir tapo labiau paveiktas vakarų, o ypač atlikėjo Jim Morrison. 1995 metais grupė galiausiai nusprendė išsiskirti ir kiekvienas narys toliau užsiėmė savais projektais. Vėliau, 2002 metais, Soft Ballet trumpam vėl susivienijo, tačiau jau kitais metais grupės narių keliai vėl išsiskyrė. Ken Morioka ir toliau vysto solo karjerą, Fujimaki yra Suilen dueto narys, o Ryoichi vis dar savo paties įkurtos grupės vokalistas. Taip pat Fuji bei Morioka šiuo metu dirba prie naujo projekto. Jų duetas vadinsis Minus. Likusį muzikos klipą galite pažiūrėti paspaudę ant jo. Na o dabar į Asia komandą su jumis atsisveikina ir susitiksime kitą kartą.